Treneri, sveikinu su iškovota pergalė, tačiau šiandien rungtynės buvo ypatingai nelengvos, daug problemų ir gynyboje. Kas neveikė šiandien gynyboje? Dzūkija pelnė 63 taškus per 3 kėlinius. Tai nuo to gal ir noriu pradėti, kad iškovojom pergalę, tai jie galim pasidžiaugti žaidimu jokių būdų. Aš nepatenkintas, kad mes taip pasyviai arba sakysim, nu, žaidžiam su prieš paskutinę komandą, toks jautėsi agresijos ar proto net stoka. Ne taip reikia nusiteikti varžybom ir esu nepatenkintas, bet aišku, turiu pasidžiaugti už tą kovingumą, kur rodos tokia jau sudėtinga situacija, bet kovėsi vyrai iki galo ir tada ir fortūna šiaip susitiem, kurie stengiasi. Trečio kėlinio pabaigoje ar ta kalba tokia skėlėte ugninga, kad pavyko komandą pabudinti? Ne, gal truputį pakeitėm, pasitikėjom daugiau žaidėjų, turiu menį, va, Bičkauskį. Tai pavyko tiesiog tokio daugiau entuziazmo ugnies įnešti į gynybą, kad reikia pirmiausia dirbti gynyboje, tai ir tada lengviau arba maloniau žaisti polime, nes matėte, aš matau, kaip kada gerai užpuola, tai tokia patenkinti, grįžta į gynyboje, matos, kad koncentruoti. Norėčiau, kad tai būtų nuo rungtynių pradžios. Būtent Bičkauskas žaidė lemiamą metu, Džemaras Diksas nepateisino šiandien rungtynių pabaigoje savo vilčių. Jeigu taip buvo, tai reiškia nepateisino. Ta paskutinioji taka tokia ir buvo planuota, kad Šarlingai insinios reidą, ar ne? Galdikas padėjo viską išgelbėti? Taip, čia jau man ne vieną kartą taip šypsosi fortūną. Aurelijus kažkada tai pagelbėjo su Latvijos, būtent paskutinis buvo didelis prieš jį bijojo mesti, taip ir dabar. Rungtynės nelabai kaip jisai žaidė, bet lemiamu momentu jisai pridėjo ranką.